Sveiki visi, čia su jumis Prefix ir šiandieną žaisiu PUBG savo telefone. Tai yra čia ne joks clickbaitas, čia tiesiog rimtai, aš turiu PUBG žaidimą savo telefone, nežinau ar labai matosi. Jo, jis vadinasi PUBG Mobile, kažkokia tai kinietiška versija, bet jinai yra, aš jau ją bandžiau žaisti, jinai yra legit PUBG. Tokia pati versija kaip kompiuterį. Aišku, grafikos nėra tokios pačios, bet viskas tas pats, netgi parkūras yra. Žodžiu, mes dabar pabandysim jį pažaist. Tai yra, mes jį tikrai pažaisim ir pažiūrėsim, ko jis vertas. Ir jo, dabar matot meniu, matot, čia yra žmogeliukas mano čiuvelis. Čia matot, čia viskas kinietiškai, tai aš čia nieko nesuprantu. Mano nikas, čia kažkoks avataras su pieštukais. Jo, ir aš galiu tiesiog paspaust play, va čia galima pasirinkti, nori duals, squadas arba solo. Tai eisime solo ir tiesiog pradėsim. Čia matot irgi, va matot chicken dinneris, loading screenas. Va mes atsiradom savo spam pointe. Kaip ir sakiau, čia tas pats mapas. Tas pats mapas kaip ir paprastam PUBG, tik viskas kinietiškai aišku, bet viskas tas pats. Aš net negaliu patikėti, kad čia jis dar veikia ant mano telefono. Nes kaip žinot, yra Xbox versija, yra PC versija ir dabar yra telefono. Aišku, sorry PlayStation fanai, bet žodžiu jo. Net mačiau, kad ant Xbox šitą žaidimą strigo, tai negaliu patikėti, kad jis veikia ant telefono ir veikia dar gana gerai. Galim pritūpti, galim atsigult, jeigu norim gulėti, aišku, mes nenorim dabar gulėti. Galim pašokti ir žodžiu, mes jau skrendam. Ok. Va, mes esam lėktuve, va, matosi visas žemėlapis. Ir kur mes leisimės, o čia rodo, kaip lėktuvas leidžia visą liniją, čia net patogiau negu per tikrą PUBG. Ok. Leisimės turbūt kur nors atokiau šiek tiek. Žinai, čia kažkur nusileis link čia gal, o ne? Gerai, pasižymim čia. Žiūrim, kur lėktuvas. Jo, mes leisimės. 3, 2, 1, gerai, šokam. A, mepas suskleis, ačiū. Ir dabar va viską šokam. Ir sakiau, atrodo lygiai taip pat kaip normalus PUBG. Viskas beveik tas pats, tik tai grafikos lievesnės. Aišku, savaime aišku, kodėl grafikos lievesnės, nes nenoriu, kad mano telefonas iškeptų. Davai, gal mes į kitų namų deskrisim, nors jaučiu, kad nelabai. Bet davai pabandom kaip nors atokiau nuo visų žmonių. Aš noriu biškį pasilūtinti, pažiūrėti, ko čia galima rasti. Ok, man rado, mes tuoj nusileisim, ok, mes nusileidom. Nežinau, čia yra first personas, čia gera bėgimo sistema. Oh my god, nežinau, ką čia man rašo, nes čia viskas kinietiškai ar japoniškai neįsivizduoja, bet čia žodžiu, hieroglifai kažkie. Užeinam čia, tuk, uždarom duris po savęs, va pasimam kuprinę. Aišku, čia biškiai automatiškai lūtinasi, kad būtų lengviau, man atrodo, jo. Jis automatiškai paima dalykus. Gerai, mes turim shotguną, jis jau reloadintas, aišku, čia pistoleto attachmentas. Va čia dar kulipkų shotgunui. Va čia dar galim rankinėlę. Nu davai pasimam, jeigu reikėtų čia kažkoks attachmentas upgrade'as mūsų ginklui. O, šalmas. Gerai, mums reikia kuprinės ir šalmo. Čia dar kulkos. Gerai, čia nieko gero. Mums reikia kokio kalašo ar paimkis. Tada bus daug geriau. Ok, radom kalašo kulkų. Ir radom patį kalašą. Gerai, mes pasimam. Va čia inventorius. Tiek aš žinau. Galim mes pasikeis lotus. Jo, man patinka, kai būna primary weapon aukščiau. Ne, nebėg. Va, čia pasima. Manau, mes ready to go. Mes pasirengę. Čia biški pratrinti itemų namuose, nes čia būna, čia jie pilnesni, tikram PUBG. Čia va, yra kažkokia pakopa, mes galim tą. Ai, mes jau turim upgrade'ą. Va, davai šitą užsimetam, nes čia jaučiu. Čia bus, telps daugiau kulkų. Turėtų daugiau kulkų tilpo. Jo, galim reloadintis, tai dabar turėsim cam apkaboj. Gerai, dar apiplėšom šitus visus namus ir tada pažiūrėsim, kur zona traukiasi ir kur mums reikėtų judėti. Gerai, pasimam šitą būtinai, čia dar kalašo kulkų, šitas attachmentus, čia kuprinytė, mes jau turim antro levelio kuprinę, bent jau išvaizdos taip atrodo. Man patinka, kad čia visi itemai taip pat atrodo, tai gana lengvai esat žaidžiat PUBG. Tai žinosit, kaip čia viskas. Net nereikės jums tų kinietiškų skaityti hieroglifų ir aiškintis, kas tas per daiktas. Ok.
Biškai, aišku, valdymas nėra kaip ant kompiuterio. Su pele daug, daug patogiau, bet ja, kaip ant telefono, tai irgi visai nieko. Visai smooth valdosi, gerai, dar boosterių pasirenka. Ir ką mes dabar čia turim? Biški boosterių, čia šitą mes galim išmest. Palame, šito negalim užsidėti. Ne, kažkodėl čia jaučiu SMG koks nors itemas. Šitą galim išmest. Man atrodo, mes su kalašu prabūsim. Šiaip būtų gerai dar skaupas biški geresnis. Koks 4x. O mes jau visus apiplėšėm, ar ne? Nu, dar šitą, man atrodo, nebuvom. O mes prie pat krašto zonos, aš matau mapę. Tai all good kol kas. Kas čia? Skaras, Karelas. Ne, aš noriu. Ok, good. Pasimum kaip antrą ginklą Skarelą. Atačmentus surenkau. Gerai, man šiaip patinka Skarelas, bet dabar pasimum kalašą. Net nežinau, ar čia eina pasikeisti į auto ar single fire. Net neįsivaizduoju, tiesą sakant. Bet tikėkime, kad jie ant auto. Aš tikiuosi, kad jie ant auto. Nenoriu įsiduot dabar šaudydamas. Gerai, surink šitą vaistinėlę. Čia attachmentą dar užsidėsim jau čia automatiškai, ne? Jo, automatiškai uždeda. Gerai. O mes, aišku, galim irgi taikytis, o taip va. Ir galim taip į šonus palinkt. Čia kaip ir paprastam PUBG, taip sakau, čia viskas yra. Ja, man atrodo, mes jau viską išlūcinom, galim judėti link kitų namų. Ne, į tą pusę. Mums reikia judėti į tą pusę, tai gal kokį transportą susirasti, jeigu čia toks yra. Matau, ten Dacia toli yra. Man atrodo, kad ten Dacia. Žodžiu, kažkoks automobilis. Gal pabandysime jį pasimti ir kur nors tai nukeliauti. O, čia kažkas jau buvo pradarytos durys. Negerai, nenoriu, čia gali būti čiuvelių. Ir va čia Dacia, jinai čia man atrodo subaladota, jinai nevažiuojanti. Ar važiuojanti? Važiuojanti? Ok. Gerai, lekiamės iš čia. Šiek tiek pralėksim. Realiai aš dar net nežinau, kur važiuoti. Tai... Kol kas gal keliu pavažiuojam. Važiuojam kur nors pro laukus, pasižiūrėsim kokias vietos ir tada mapę pasižvalgom. Reikia laukti naujos zonos, tai aš kol kas nesustosiu, gal bus sunkiau pataikyti į mane. Ok, žinom kur važiuoti. Lekiam link zonos. Būtų gerai paimti bent top 10 arba top 15, nežinau. Būtų visai fainai. Uuuu. Fuck damage, biškį gavau. No problemų, no big deal. Uždaryk duris. Čia dar nelūtinta, tai man atrodo bus saugu. Nebetelpa, pilna kuprinė. Wow. Čia nėra antro aukšto. Ne, man atrodo. A, yra antras aukštas, puiku. Ir čia nieko ne... O, antro levelio šalmas. Ok. Good. Netulikė niekas nesislėpė? Ok. Gerai, čia gan saugu atrodo. Vala, mes turim pirmo levelio liemenę, ne? Ir antro levelio šalmą, kas nėra žiauriai gerai, bet nėra visiškai blogai. Mikrofoną dar prieš savęs prisislinksiu, kad geriau girdėtumėt. Tai mes tiesiog galim atsitūpti. Na, gal tiesiog stovim. Mums reikia dabar biškį pasigydyti, nes mes gavom damage'o, kai kirtomės į sieną. Tai išgeriam gal šitą boosterį. Turėtumėm po biškį atsigydyti. Ja, pažiūrim, kur dabar zona. Ai, dar jinai nesitraukia. Ja, dar nejuda. Jinai pradės judėti, net neįsivaizduoju kada. Judėjo zona už 23 sekundžių, va dabar matau. Gerai, mes palauksim. Čia visko tiek daug ant ekrano, atrodo, wow. Būtų gerai koks didesnis ekranas telefono. Mes galim pasižiūrėti, ar nėra žmonių čia aplinkui. Ok, mums tikrai reikės judėti, bet ne taip toli kaip tikėjausi. Ir iššokom. Apsidairom, ar nėra aplinkui žmonių. Ne, man atrodo, aplinkui gana saugu. Gerai, lipam į savo pieškumobilį ir pabandom ten nuvažiuoti tiesiog. Čia gana netoli, bet mes vis tiek pasivažinėsim. Nuspaudžiam gazą. Tikiuosi, čia gazas. Davai, čia kur nors sustojam. Prie va šito va krūmo. Davai, pabūnam krūminiai. Gar, gar, gar. Čia gal vienintelis krūmas visam žaidime, man atrodo. Ir aš jame sėdžiu.
Kaip sunku matyti čivelius. Nes visur žolė, ar tai atrodo pikseliuos viskas toli. Jaučiu, kol nesumažės zona, tol mes nepamatysim čia nieko, arba kol mane pradės šaudyti. Nu, kur jūs visi pabėgote? Prašyčiau išlysti, bet tik po vieną. Ačiū. Gerai, galėtų trauktis greičiau tą zoną. Čia labai tokia pieva. Labai tokia pieva susitraukė viskas. Tai ypač su tokiu valdymu tai bus žiauriai sunku šaudytis, net neįsivaizduoju, kaip aš kažką nušausiu. Kažkas ten šaudėsi. Ai, ten kreitas nukritas. Nesistebiu, kodėl visi šaudosi. Aš nenoriu ten, nes ten zona labai arti. Matau vieną čivelį. Palaukit, pabandysiu. Atsistot ir į fuck pašaudyti. Ai, tiesiog pribėgsiu aš prie jo netoli, prisėlinsiu. Ir gal jis neišgirs, gal jis nesausinėm žaidžia. Bam, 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 bum! Okei, okay, vieno nebėra. Vieną užsiokinau. Pamba, kaip čia juos sunku aptikti. Ką jis turėjo gero? Boosterius, keptuvę. Šitą dalyką. O, šitų man reikia. Ačiū jums labai. Dar gal kuprinę galiu pasimti trečio levelio ir tada šitus susirinkti. Gerai, daugiau mes nelūtinam. Daugiau čia čiuvelių net bėgs. Net neįsivaizduoju. Galbūt bėgam link savo krūmo. Vis ne safe zonoje, ne? Ne, mūsų krūmas nėra safe. Tai tiesiog pabūnam kol kas krūmė, apsižvalgom ar nieks net bėga. Jokių aukų. Ir tada galėsim tiesiog link zonos bėgti tiesiai, kai pasibaigs laikas. Nes neturėsim kitos išeities. Ba, koks čia open, labai fieldas. O tik čia padlo. Fuck, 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 reloadinkis. Kaip čia sunku taikytis? Jis irgi pats nesupranta, kur čia šaudo. Nuėmiau vos, ne vos, eik savo. Taip cringe čia buvo. Oh my god. Man reik prigult, man reik prigult. Fucking prigult. Jeigu atsigulsim, gal mus taip nepa... Matau vieną čivelį. Fuck, aš jį nepataikysiu. Jis labai toli, jeigu aš taip nepataikau, tai čia be šansų. Gerai, mane zona gal dar nekerta. Įkalam boosterį. Oi, kokias mes vietoj. Matau aš tą čivelį. Jisai va ten, va, laksto. Daugiau nėra čiuvų. Man reikia bėgti iki jo. Fuck. Okay. Tiesiog fuck this shit, bėgu aš prie to medžio. Ir gal jis manęs nenušaus. Oi, fuck, tu durniau tas valdymas, kaip mane užknisa. Matau aš tave, ką jis ten žiūri. Oh my god, dabar tie žiauriai, jau penki čiuveliai tik likosi. Jis nei mane žiūri. Oh my god, kaip aš prie pat jo vos ne. Ir jis nežino, ko tikėtis. Bum, nušoviau. 3 kilai, 3 kilai. Fucking 3 kilai. Kur dar čiuvelių? Oh my god. Oh my god, kokia maža zona. Oh shit. Dar mažesnė zona. Fuck. Net neįsivaizduoju, ką čia daryti tokį įtampą. Oh my god, minutė laiko apsispręs, kur eit. Liko tik du čiuvai su manim. Oh my god. Man atrodo, kad jis prie tos mašinos turėtų būti. Bet ten nežinia, kuris visiškai. Liko 10 sekundžių apsigalvoti ar bėgti ten, ar būti čia. Aš bėgu ten.
Oh my god. Fucking. Kur jisai? Matau, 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 matau. Abudu prie to medžio. Ir jau nėra zonos. O ne, o ne, o ne. O tik čia. Chicken dinners. Easy. Fuck yeah. Oh my god. Rimtai, rimtai. Iš šimto žmonių vienas. Jau čia negalit sakyti, kad čia lucky. Čia, karo, čia skillas. 100% skillas. Žiūrėkit, pirmą vietą. Hell yeah, karo, čia. Oh my god, nedrebu rankus. Eiktų. Čia rimtai, kaip tikras PUBG, tik valdymas daug šudinesnis ir čia dar daug sunkiau. Vas, aišku, kitiem irgi sunku, bet oh my god, padarėm 4 skillus. Karo, čia, iki pat galo ištempėm. Jo, visai nieko, visai nieko. Užskaitau šitą grajų. Tai jo. Jaučiu, pabaigsim ties šitą pergalę nuostabi. Ačiū, kad žiūrėjot, su jumis buvo Prefix. Šito žaidimo linką atsisiuntimo nežinau, ar paliksiu aprašymę, ar tiesiog patys susirasit, aš net neįsivaizduoju, iš kur prasižinčiau. Jo, ir aš numesiu, tai jo. Jei patiko šis video, paspauskit like, jei nori daugiau, užsiprenumeruokit mano YouTube kanalą, paspauskit varpelį, jog gautumėt notifikationus ir see ya!